Today's topic. Šios dienos tema. I have the impression you are stepping into the founding process of Schönstadt these days. Ir kiek suprantu, tai jūs šiandien žengėte į tą Šonštato įkūrimo procesą šiomis dienomis. Tai kalbame. I want to put another puzzle piece of this founding process. Ir norėčiau įdėti vieną tokią puzlio dėlionės detalę į šitą Šonštato kūrimosi procesą. Okay. I like to work with the flip chart. Ir norėsiu jums kai ką nubraižyti. I have a headline for today's Šios dienos tema. And I will. It's only 3 words. Tai 3 žodžiai. And it's these words: me and you. Aš ir tu. You know, if you want to explain what Schönstadt is, jeigu norėčiau paaiškinti, kas yra Šonštatas, you can't do it without these 3 words. Tai praktiškai neįmanoma be šių 3 žodžių. And I like to explain how the way to these words in the beginning of Schönstadt was. Ir aš noriu paaiškinti, kokiu būdu šie 3 žodžiai Šonštato pradžioje, ką jie suvaidino. Did everybody of you entered a Schönstatt shrine once? Who entered a Schönstatt shrine? Kas iš jūsų esate buvę Šonštato šventovėje? Okay. If you are entering a Schönstatt shrine, maybe you can read these 3 words. Ir jeigu įeinate į tą bažnytėlę Šonštato, jūs galite perskaityti šios 3 žodžius. Is it written there? And ten jūs galite pamatyti. Šita nuotrauka yra originalios Šonštato koplyčios. Mes iš Šonštato parsivežėm. Yes. So, that's the inside of a Schönstatt shrine. Čia Šonštato koplyčios vidus. And the words I mean are written here in German, of course. Ir čia tie žodžiai yra parašyti, žinoma, vokiečių kalba. And just pass this picture. Aš jums paleisiu parodyti rankas šią nuotrauką. And it's not only these 3 words, but these 3 words are inside. Tai ne tik šie 3 žodžiai, bet tarp tų visų ten užrašytų žodžių yra šie 3 žodžiai. And there is written nothing. Ir parašyta tokia frazė: nieko without be manęs. Me and nothing. Ir nieko without be. Oh, there's a T missing. Without be you. Tavęs. Nieko be manęs ir nieko be tavęs. Now, I don't know, did you do the pre-founding document yesterday? Ar skaitėte vakar tą fundavęs kažkokį dokumentą? You looked with Eric and Eva yesterday on the pre-founding document. 1912. 1912 metų dar prieš įsteigimą Šonštato buvo parašytas dokumentas, kurį mes vakar su kuriuo šiek tiek susipažinom. And there, this famous sentence is written, we want to learn. Ir ten yra tas žymusis sakinys, tame dokumente mes norime mokytis. To learn. And who is saying that? Ir kas sako tą frazę? Father Kentenich is saying that sentence to the boys. Tėvas Kentenichas jaunimui sako šią frazę. And the most important word in this sentence is we. Ir svarbiausias žodis šioje frazėje yra mes. So, the founding of Schönstatt is not about teaching. Šonštato įkūrimas nėra pirmiausia apie mokymą. Not about a person has insights and passing it to the Ir ne apie asmens, kuris turi kažkokias ypatingas įžvalgas, kurias nori perduoti kitiems.
Father Kentenich himself is saying that he wants to learn. Tėvas Kentenikas pats sako, aš noriu mokytis. And he wants to learn from the boys Ir jis nori mokytis iš tų berniukų, what way might fitting into the heart of God. kas galėtų atitikti Dievo širdį. Because he has the conviction the boys know it better. Nes jis yra įsitikinęs, kad tie vaikinai, berniukai žino geriau. And his only task was to grasp the movements in the souls of the boys. Ir jo užduotis buvo iš tų berniukų atpažinti juose ir paimti tai, kas iš tikrųjų, ką jie žino, kas yra svarbiausia. But we want to learn is not an invention of Father Kentenich. Tačiau ta frazė mes norime mokytis nėra tėvo Kentenicho išradimas. It's an invention of God. Tai yra Dievo išradimas. And the symbol for that Ir to simbolis yra is the moment you take on a baby from the ground. ir Just think about this kaip moment. simbolis yra kaip įsivaizduokite, jūs paimate kūdikį nuo žemės. Maybe not from the ground, maybe out of the wheel, Gal ne nuo žemės, gal nuo vežimėlio, or out of the arms of another person. arba iš kito asmens rankų. This moment is a program for the whole life of every human. Ir tai yra programa. Program. Tai šitas momentas, tai yra kaip programa kiekvieno asmens gyvenime. What is happening in this moment? Ir kas įvyksta tuo metu, tą akimirką. Because both are acting in this moment. Nes tą akimirką iš tikrųjų veikia abu. The parent or the adult Suaugusysis ar vienas iš tėvų and the child. ir kūdikis. It's like a dancing Tai yra kaip šokis, of two partners. tokia sąveika partnerių. Because the baby will show you whether you holding it right or not. Nes kūdikis jums parodys, ar jis jį teisingai laiko, ar ne. Stretch, showing, oh, no, not that way. Pradės ražytis ir kažkaip muistytis, Maybe becoming loud. galbūt jis pradės šaukti, Maybe it's very happy. o gal jis kaip tik bus labai patenkintas. So taking on a baby is like a dancing between partners Taigi tas kūdikio paėmimas į rankas yra kaip dviejų partnerių šokis. and between mutual partners. Yra tokio abipusių partnerių šokis. So a baby is learning how the world is functioning by stepping in contact with you. Taigi tas kūdikis mokosi apie tai, kaip kokiu būdu pasaulis funkcionuoja iš to, kaip jį paima, kaip jis yra paimamas. And an adult is relearning what all the world is about by holding a baby. O suaugusysis vėl iš naujo mokosi apie pasaulį paimdamas tą kūdikį į savo rankas. Should be worthwhile making a list Būtų verta visai padaryti tokį sąrašą, what you learned from your childs. ką jūs išmokote iš savo vaikų apie Maybe pasaulį. you have time to do this. Gal Just think turėsit laiko apie tai pamastyti. what my child Ką was mano showing me about life. vaikas mane išmokė, ką jis man atskleidė. And that's the meaning of this sentence. Ir tokia yra šio sakinio prasmė. Just remember taking on a baby Taigi prisiminkite tą įvaizdį kūdikio paėmimą ant rankų and then read nothing without me and nothing ir with tada perskaitykite tą nieko be manęs, nieko be tavęs. And Schönstadt and Father Kentenich is taking this anthropological program, does it say? Tėvas Kentenikas tai paima kaip tokią antropologinę programą. And building a spirituality out of it. Ir iš ant to stato dvasingumą. That's why the connection between child and adult in the spirituality of Schönstatt is very important. Todėl toje Šionštato dvasingume, tame Šionštato dvasingume labai svarbus yra tas ryšys tarp kūdikio ir suaugusiojo. But not in terms of big adult and little child, Bet ne ta prasme, kad yra suaugęs didelis ir mažas vaikas. both of them are
full persons. Bet abu jie yra pilni asmenys. So, and that's why you have in the center of each Schoenstatt shrine Todėl kiekvieno Šionštato koplyčioje jūs turite, mes a turime. mother holding Tai a child. matome mergelę Mariją, mamą laikančią kūdikį. And if you look at the picture, Ir jeigu pažiūrėsite į tą very paveikslą, interesting. The only persons of the both showing there, which is looking at you, kad abu tie asmenys iš tikrųjų žiūri į jūs, tą stovintį priešais. is Mother Mary. Vienintelis žiūri į jūs, tai yra Marija. And Jesus is just looking Jėzaus žvilgsnis not kažkur away from tai, you, but he's not looking at you. jis nežiūri į stovintį priešais, jis žiūri kažkur tai truputį į šoną. And what is the meaning of that? Ir kokia prasmė to? The mother wants to give you, the person who is in the chapel, the child. Marija nori paduoti jums, tam, kuris esate koplyčioje priešais paveikslą, jums nori Jėzų paduoti. Jis žiūri į jūs ir nori jums paduoti Jėzų. That's why she needs to get in contact with you. Užtat jai reikia užmegzti tą akį kontaktą. And by the moment you decide to take on the child, Ir tą akimirką, kai nusprendžiate paimti ant rankų kūdikį, the child Jesus will show you how to hold him. Jėzus jums parodys, kaip jį laikyti. A new covenant will start in this moment. Ir jūsų sandora tą akimirką prasidės. That's why, Nauja jūsų sandora. that's why the center of the Schoenstatt spirituality Užtat Šionštato dvasingumo centras yra, is called covenant of love. užtat vadinamas dvasingumas meilės sandora. Because Mary is passing on her child to you, Nes Marija perduoda savo kūdikį, savo vaiką jums and by taking on ir Jesus paimdami Jėzų and new covenant is sukūrėma nauja founded. sandora. Okay, so that's the center of it in short. Taigi tai yra Šionštato toks kaip centras. But let's break it down a little bit and looking at the history of the founding process. Taigi dabar pažvelkime į Šionštato sukūrimo procesą. And I have a little exercise for you. Ir turiu jums nedidelį pratimą. You just need something to write at the paper. Jums reikia tik tai popierio lapų And you ir can sit there where you are. rašomos priemonės ir sėdėti galite ten, kur jau ir sėdite. I did this exercise with the young adults in May. Ir gegužės mėnesį šį pratimą atlikau su jaunais suaugusiais. And it's an exercise about me and you. Ir šis pratimas būtent yra apie tą aš ir tu. And I will explain the exercise, Aš paaiškinsiu pratimą, and then you are doing it. And paaiškinsiu ir tada jūs galėsite jį atlikti. there's one rule: Viena taisyklė, if you start writing, jeigu pradėsite rašyti, just write sentences beginning with I. pradėkite kiekvieną sakinį žodžiu aš. Yeah. And what you shall write, it's that I will explain now. O dabar paaiškinsiu, ką jūs turėtumėt parašyti. So just take a few seconds time to think of a moment, Skirkite akimirką laiko pagalvoti apie a recent moment neseną kažkokį tai momentą, where you felt very much alive. kai jūs jautėtės labai gyvas. Just think of a moment when you felt very much alive. Kai jūs jautėtės labai gyvas. Recent moment. Nesenas kažkoks momentas, kurį prisimenu. Understood? Supratot? So let's take a few seconds for it, and then I say start writing, and then you just write. Skirkite dabar akimirką tam pagalvojimui, aš tada pasakysiu rašykite ir tada jūs galėsit pradėti rašyti. And maybe it's good for the exercise to have a picture of this moment in your head. Ir galbūt gerai visai būtų užsimerkus pamatyti paveikslą tos akimirkos. Just make an inner photo Tokį vidinį of this foto moment, tos akimirkos. and then describe this photo.
Ir tada tiesiog apibūdinkite tą vaizdą, tą What are you seeing? Ką matote? What are you doing? What are you hearing? Everything. ką galvojate, ką jaučiate. With I sentences. Su kiekvieno sakiniu aš. Okay. So let's search for the moment now. Taigi dabar pagalvokite apie tą akimirką. A few seconds of silence. Kelias akimirkos tylos. And if you have this moment, just take an inner picture. Ir jeigu atėjo tas momentas jums, tai tiesiog nufotografuokite tą akimirką. Vidinę nuotrauką padarykite. And if you have this picture, just look at it now. Dabar tiesiog, jeigu jau turite tą vaizdą, tą nuotrauką, tiesiog pažvelkite į ją And start writing. ir pradėkite rašyti. What you are seeing, what Ką you are matote, experiencing. kokia jūsų patirtis. Pradėdami žodžiu aš. You take a few minutes. Kelias minutės galim tam skirti. Maybe it's good to finish your little text. Tai gerai, kad jau baiginėtumėte savo trumpą tekstelį. So, and it's just a little exercise. And now the task is to share to your partner this little text, but in a special way. O dabar užduotis bus pasidalinti šiuo trumpu tekstuku su jūsų partneriu. First, one person is beginning. Vienas pradeda, We will find out who. ir sužinosite kuris. And just this person is just reading to the partner his or her text. Taigi skaitote vienas kitam tą tekstą. Vienas. And after reading it, you do that for a second time. Kai perskaitote vieną kartą, dar kartą perskaitote. And after the second time, your partner is giving you a feedback. Ir po antro perskaitimo jūsų partneris, kuriam jūs skaitote, jums duoda grįžtamąjį ryšį. And the feedback is the simple question, O tas grįžtamasis ryšys yra paprastas toks klausimas. what have you learned in this situation? Ta prasme pasako, klausimas, ką jūs išmokote šitoj situacijai. It's about this feedback. So that doesn't last very long, Jisai netruks ilgai, but it's very effective. bet labai veiksmingas. So the first reading is just to hear what's happening. Pirmas skaitimas tiesiog, kad išgirs tą situaciją, kas During the vyksta. second reading, the partner can think about this question. What is my partner learning? Ir antrasis, tai ką tas mano draugas, mano partneris toje situacijoje išmoksta. And giving the feedback. Ir tada tuo pasidalinti.
Okay. Who is still at work? And now O dabar I'm interested in what are you thinking, what are you feeling about this exercise now? man dabar labai įdomu, ką jūs jaučiate apie šį pratimą. Give me just some impressions, just some keywords, and I write it down. Keletą tokių What are you žodžių, feeling ką aš jaučiu, about this exercise? ką jaučiu apie šį pratimą. Man labai tiksliai, in very exact way, my partner remind me different situation about I wrote about recent. He remind me very clear, very strong. I didn't remember it because it's not so recent, but it is about the same. It was. Gytis Bildai priminė situaciją, kuri labai panašiai tą, kurią aš jam dabar, su kuria pasidalinau, bet tai buvo pamiršta ir daug anksčiau, ryškesnė ir stipresnė. So it's some sort of broadening your consciousness. Yeah. Praplėtė sąmonę tą situaciją. Ir atmintį. Ir atmintį taip pat. And memory. Kitas aš darau antrą kartą šitą pratimą. I did this exercise for the second Ir tai time. veikia. And it works. Other insights, just Kitos išvalgos, how you felt kaip jautėtės about this exercise. apie šį pratimą. Man buvo labai gera prisiminti tą situaciją. It was nice feeling to remember this situation. Jausmas, kad ne taip pasakyti, to įspūdžių grįžo dabar. And Toks with this impression atgaivino. came back and it was revived. Revived. Reviving is a good word. Reviving. Buvo sunku sugalvoti, bet lengva komentuoti. It was difficult to remember, to recall the situation, but easy to explain, Oh, to comment. easy to explain, yes. It was good to know to stop by, to think about those situations which make me alive, make me feel alive, and to know what kind of situations makes my spouse feel alive. Buvo gera prisiminti situacijas, kuriuose aš jaučiuosi gyva ir taip pat išgirsti savo antros pusės tas situacijos, kuriuose jisai jaučiasi gyvas. Feeling alive. Jaustis gyvų. Few more. Dar keletą. It's also good exercise to try to remember the most positive thing that happened to you recently. Ir tai yra geras būdas prisiminti pozityvius dalykus įvykusius nesenai tavo gyvenime. Also, probably it wasn't the exact point of this exercise to remember the most positive things. Galbūt Because nebuvo- you felt most alive. Yeah. Maybe your, I don't know, cat died and you Exactly. felt very alive. But that's Galbūt, what comes to mind is positivity. And galbūt tikslas nebuvo, kad tai būtų pats pozityviausias momentas, bet iš tikrųjų tas gyvas, kai aš jaučiausi gyvas, tai tuo pačiu ir pozityvus momentas. Also the situation when you are writing your situation and you know that your partner is writing something and you there's kind of a tension because you don't know what side of your partner will this reveal and you are not sure, do you really know your partner? In a way, it was Tas toks, surprising. yra toks nežinomybės akimirka, kai žinai, kad pasirašai, žinai, kad tavo trapusė rašo ir toks galvoji, kasgi vat yra tam kitam asmeniui tokia vat akimirka. Nelabai atrandi, pažįsti iš naujo savo partnerį. tension, secret, yes. For me, it was interesting to see how different situations we have. For example, I was thinking about competing in sports and something like that. My wife about love.
and feelings, and they make a joke, maybe we married incorrect person, but finally understand that the woman speaks things in their way, and man's in there, so it's okay. Taip pat buvo sprendimas toks, ant kiek skirtingai mes, tai skirtingose situacijose, aš ten rašiau kažką apie varžybas, sportą, o žmona rašė apie meilę, žodžiu, labai skirtingose dalykose atrandame tą savo gyvybę. Deeper understanding. Okay, let's make a step forward. Dar žingsnelį į priekį padarykime. You can write a headline about all of this. Galite parašyti tokį kaip pavadinimą visam, apibendrinantį visą šį I don't know whether you know this word. The word is empowerment. Ir žodis būtų toks įgalinimas. Empowerment. Tai kas įgalina. And here we are at the most important thing of the founding process of Schoenstatt. Ir čia mes prieinam prie svarbiausio Schoenstatto įkūrimo momento. Schoenstatt was an empowerment Nes Schoenstattas buvo toks įgalinimas for the boys, vaikinams. and out of this empowerment Ir iš to įgalinimo, tos galios suteikimo, they found the idea of the capital of grace. That's a capital of grace. ir per tai gimė ta malonės sostinės idėja. Symbol of the capital of grace is the jar. Ai, kapitalas. It's a jar. So Malonės kapitalo idėja. all what the boys did experience, Visi vaikinai, kurie patyrė, they brought it to Mary. jie visą tai atnešė pirmiausia Marijai. You know, the boys didn't have a spouse, Žinot, ir vaikinai neturėjo antrų pusių sutuoktinių. but the fitting opposite for But telling their story Bet ta tokia tai tinkama antra pusė, pasakyti savo istoriją, buvo were Mary. Marija. Yes. And that is the key moment of founding Schoenstatt, Ir tai yra tas raktinis Schoenstatto įkūrimo momentas, to bringing experiences to Mary. atnešti savo patirtis Marijai. And between 1912 and 1914, Ir tarp 1912 ir 14 1912, 1914, so 1912 is about freedom, inner freedom, Taigi 12 tai yra labiau apie vidinę laisvę, išsilaisvinimą, and 1914 is about sharing life. o 14 yra apie dalinimąsi gyvenimu. With the special context of beginning the war. Ir taip pat kontekstas ypatingas, nes tai buvo karo pradžia. And between that span of years, Ir tarp šių metų, tame laikotarpyje, in 1912 they founded the Association of Mary in their school. ir 12 metais buvo įkurta Marijos asociacija mokykloje, That means jų mokykloje. the boys gave themselves their agenda. Tai vaikinai, jie patys savo rašė dienotvarkę. Not the What was teachers gave Yeah. it to the boys. Ne mokytojai jiems sudarinėjo dienotvarkę, bet jie patys. And that's why we want to learn, not the teacher is giving the agenda, but you are finding the agenda among yourselves. Taip pat mokytis, kad ne mokytojai mums pateiktų mūsų dienotvarkę, bet mes patys ją atrastume ir ją susikurtume. So 1912 is about freedom. Taigi 12 apie laisvę 1914 is about sharing experiences, sharing life. ir 14 apie patirčių pasidalinimą, gyvenimų And you pasidalinimą. know, this is a logical step. Ir tai yra logiškas žingsnis. You don't share true life Negali pasidalinti tikrų gyvenimų, if you don't feel free. jeigu nesijauti laisvas. So that's a logical step in the development of Schoenstatt. Ir tai yra toks logiškas žingsnis Schoenstatto kūrime. So, and between these 2 years, the boys had an exercise called collecting
Ir tuo laikotarpiu per tuos 2 metus vaikinai atlikdavo pratimą, blossoms, kuris vadinasi žiedų surinkimas. Blossoms, the head of a flower, for Mary. Ir žiedų rinkimas Marijai. It's called exactly in that way. Būtent taip vadinosi žiedų Marijai rinkimas. What were meant with these exercises? They did a sign at the paper if they experienced a situation where they felt very much alive. Jie, žodžiu, užrašydavo ant lapo situacijos, kuriuose jie pasijusdavo gyvi. And they give this paper with many marks on it in the end of the month to Mary. Mėnesio pabaigoje ant tą lapo popierį, kuriuose pažymėdavo tas akimirkas tokias, atiduodavo jas, dovanodavo Marijai. And interesting about this is, this was the idea of the boys, not of Father Kentenich. Ir įdomu, kad ši idėja toks kilo vaikinams, o ne tėvui Kentenichui, tai nebuvo jo pasiūlymas jiems. And years later, Father Kentenich was telling to the audience, I learned from the boys between 1912 and 1914. Ir vėliau tėvas Kentenichas dalinosi, kad sako, aš išmokau iš tų vaikinų tuo laikotarpiu tarp 12 ir 14 metų. How to relate to Mary in a special and effective way. Kokiu būdu galime užmegzti su Marija ypatingą ir veiksmingą ryšį. So, collecting blossoms for Mary. Būtent tas žiedų rinkimas Marijai. And out of this, ir iš to, when the war broke out, kai prasidėjo karas, the boys began to write letters to Father Kentenich. Vaikinai pradėjo rašyti laiškus tėvui Kentenichui. Just telling him what they are going to experience in the front lines. Tiesiog dalindamisi su tuo, ką jie patyrė fronte. They were soldiers. It's the same movement, collecting. Ir tas pats judesys, žodžiu, ieškojimas, rinkimas tų žiedų. Experiencing war and letters to Father Kentenich. Ir tai iš to gimė tie laiškai tėvui Kentenichui. And something happened in between. Kažkas įvyksta tame tarpe. They got a nice present from the superior of Father Kentenich. Jie turi gražią dovaną iš tėvo Kentenicho. The present was the house, was the Ir ta shrine. dovana tai buvo koplyčia. And this shrine was the house of Mary. Ir ta koplyčia tai ir buvo Marijos šventykla. This shrine stood over 100 years lost in the area. Ir ta koplyčia, iš tikrųjų, jinai ten jau ne pirmą 100 metų pamiršta stovėjo toje vietovėje. The years before 1914, instruments for gardening were stored Ir iš there. tikrųjų iki 14 metų toje koplyčioje buvo sugrūsti daržininkų, visokių rakandai, instrumentų. So what was happening? Father Kentenich was very astonished about this process here. Taigi tėvą Kentenichą labai nustebino šitas procesas, jį labai So then the war broke tada out, prasidėjo karas. and then he thought, oh, I need a special place where the feelings of the young adults can have a home. Ir tada jis pagalvojo, kad tiem jaunuoliams reikalinga ypatinga vieta, kur jie galėtų atnešti savo tuos jausmus, kur būtų jiems kaip namai ta vieta. So during summer, it was clear that they can have this house. Ir vasaros metu paaiškėjo, kad jie gali turėti šios namus. And at the beginning of the school year, after the war broke out, Ir prasidėjus karui, ir prasidėjus mokslo metams, war broke out in July, I think. man rodos, kiek pamenu, karas prasidėjo Liepos mėnesį. Of course, the schoolboys returned to school much later
Ir, as they used to be because of the war. ir dėl karo mokslo metai prasidėjo gerokai vėliau nei įprastai. So they returned just in October. Jie sugrįžo į mokyklas tik spalio mėnesį. And on the 18th of October 1914, Ir 14 metų spalio 18-ąją Father Kentenich hold his first lecture to the boys in this chapel. tėvas Kendenichas pasakė savo pirmąją kalbą tiems jaunuoliams būtent šioje koplyčioje. And the key sentences of this letter Ir tos paskaitos pagrindinis mintis buvo: I feel that we are about to build a pilgrim's place. ir sako, aš jaučiu, kad mes sukursime piligrimystės vietą. The key sentences of 1912 is we want to learn, 12 metų pagrindinė frazė buvo: mes norime mokytis. and 1914 I feel that we are about to build a pilgrim's O place. 14 metais, kad jaučiu, kad mes sukursime vietą piligrimams. Boys heard that and went to the front lines, Ir tie jaunuoliai išgirdo tą žinią ir iškeliavo į frontą and they wrote letters ir rašė laiškus. that Father Kentenich can depose these letters in this shrine to Mary. Ir rašė laiškus ir tėvas Kendenichas galėjo tos laiškus atnešti Marijai toje koplyčioje. But he didn't not only depose it there, Bet jis ne tik juos ten palikdavo, he did a very interesting thing. jis dar padarė labai įdomų dalyką. He edited a journal from these letters, Jisai paskelbė tuos laiškus žurnale, a monthly journal. mėnraštyje. And what he was doing, just putting all the letters together, Ir ką jis darė? Jis tiesiog sudėjo tuos laiškus kartu, doing a headline over them, parašydavo pavadinimą, but he didn't write a text himself. tačiau jis pats nieko neprirašydavo nuo savęs. He just was combining the letters of the boys. Tiesiog paimdavo skirtingus jaunuolių laiškus ir juos ten sudėdavo. And he called this journal Ir šitą žurnalą, laikraštį, jis vadino MTA. Martha tries at Maribel. Mother. Mother tries at Maribel. Triskart nuostabioji motina. Triskart nuostabioji Marija, motina. Because these letters were meant for Mary. Nes šie laiškai buvo skirti Marijai. Out of this movement, collecting blossoms for Mary, Taigi iš to judėjimo letters to Father žiedų Kentenich, rinkimo Marijai gimė laiškai tėvui Kentenichui, o tėvas Kentenichas juos and this sudėjo. journal was taken by the soldiers at the front line, Ir tuos laikraščius kareiviai and they talked about pasiimdavo su savimi į frontą ir kalbėdavo apie tai. and they talked about what is written there. Kalbėdavo apie tai, kas ten parašyta They tarpusavy. find themselves in the experience of others. Ir jie tada galėdavo atpažinti save kitų patirtyse. And they, with the help of this journal, they gave meetings. They did meetings Ir with the tada topics of these tų letters. laikraščių, tų straipsnių, tų laiškų pagrindų jie rengdavo susitikimus tarpusavy. And putting together these letters Ir tada sudėjo tos laiškus į vieną. was the seat of Schönstadt. Taigi tie laiškai tai buvo kaip toks sostas Šionštato. Because yesterday you heard about the date 1919. Turbūt girdėjote vakarą apie 19-uosius. That was the year the war was over. Taigi tai buvo metai po karo pabaigos. And not only the schoolboys of this school of Father Kentenich Taigi ne tik tos tėvo Kentenicho mokyklos moksleiviai read this journal, skaitė tą laikraštį, but many other soldiers as well, bet tą laikraštį perskaitė taip pat daugybė kitų kareivių, who not belong to the school of Father Kentenich. kurie visai nebuvo iš tos mokyklos, kurioje dirbo tėvas Kentenichas. That was important for our life, that we had these meetings with this journal.
Ir jie pasidalino, kad jiems buvo labai svarbu, jog jie turėjo tos susitikimus tų laikraščių pagrindų, laiškų pagrindų. There must be something special about this place there in Schönstadt. Ir jie galvoja, kad yra kažkas matomai ypatingo su ta Šionštato vieta. We want to hold on to this process of sharing life. Mes norime tęsti, dalintis tą dalinimosi patirtimi. And presenting that sharing to Mary. Ir taip pat pristatyti tai Marijai. And that was the cornerstone for the Schönstadt movement. Ir tai buvo tas kertinis Šionštato judėjimo akmuo. So now you have the history of these 5 years in brief. Trumpai dabar papasakoju apie tos penkerius Šionštato metus. The Schönstadt boys didn't have a spouse to share their life with. Taigi tie jaunuoliai iš Šionštato jie neturėjo savo sutuoktinių, su kuriamis galėtų dalintis. But they had Father Kentenich, they had the shrine. Bet jie turėjo tėvą Kentenichą, turėjo koplyčią ir turėjo Mariją. And that was the opportunity to share life. Ir tai jiems buvo galimybė dalintis gyvenimu. Schönstadt is about building a church out of shared life. Taigi Šionštatas tai yra bažnyčios statymas dalinantis gyvenimu. Pasidalintų gyvenimu. First there is sharing life. Taigi pirmiausia dalintis gyvenimu. And second there is a chapel. O antra yra koplyčia. And the chapel in a small case is the jar. Ir mažas koplyčios variantas tai yra ąsotis. So, up to this point for today. Tiek iki šiandien. And tomorrow I want to share about the more detailed about the topics in this journal. O rytoj norėsiu pasidalinti detaliau apie temas tų laiškų, kurie buvo spausdinami tame laikraštyje. So, thank you. Ačiū.